Labas vakaras. Prieraišumas būna įvairus, lengvas ir sunkus, bet dažniausiai su pasekmėmis. O kad gimtum iš naujo, reikia truputėlį numirti. Taip išgirsite šį vakarą ir kalbame apie netipiškus gyvensenos modelius. Visos rytis užpildytos. Nežinau, ar tai netgi legalu būti taip antiek laimingai turbūt, bet manau taip. To ir reikia siekti. Manau, kad taip ir turi būti. To mes čia ir ateinam į šitą žemę. Mes neateinam čia vien tik kentėti. Manau, yra truputį ir to, bet šiaip atrasti tą laimę ir vidinę laimę svarbiausia. Kai tu kuri, kitiems dalini, tu esi kaip asotis. Asotis, iš kurio visą laiką išbėga vanduo. Ir tos sunkiosios akimirkos atsiranda realiai tada, kai tam asotyje beveik to vandens ir nebelieka. Ir mano vieta, kur šaltinis, kur aš prisipildau, nusiraminu ir atrandu vėl save ir jeigu eiti tolyn, tai yra mano šeima. Aktoriai nėra protingi žmonės labai. Deja. Aktorius yra toks biški jausmo žmogus. Laimingi tie aktoriai, kur jausmą suderina su racionaliu mąstymu ir sugeba kažkaip save sudėlioti. Aš buvau visiškai jausmo žmogus ir daug šaprimaliau, taip paprastai kalbant. Nemokėjau naudoti situaciją, kaip tik bėgau nuo situacijos. Pirmas dalykas, tai aš labai kračiausi televizijos, nes aš nuo vaikystės praleidau teatre nuo 12-11 metų. Ir man teatras buvo tokia šventovė. Ir dar kai vaikui tau įkala tą visą, sakykime, mitą teatro, tą tokį išdidinimą, mylėk save teatre, o ne teatras savyje, blablabla. Nu, toks savęs žeminimas ir tos vietos aukštinimas. Buvusi Lotynų Amerikos šokių kolektyvo žuvėdra šokėja Milda Gecaitė, gavusi kvietimą šokti Kanadoje, įskrido vos 15, vėliau Niujorke. Praleido 16 metų. Laikas už Atlanto, sako, buvo rimtas universitetas. Vaidmenis filmuose ir serialuose, darbas greta garsiausių aktorių. Tai suteikė patirties, o štai laimės neatnešė. Prasidėjo panikos priepoliai, nerimas, mintis jame suktis net apie savižudybę, prisimena Milda. Kad iš naujo gimtum, turi truputėlį numirti, sako jį, grįžusi į Lietuvą ir nusprendusi daryti tik tai, ko labiausiai trokšta. Kai draugai ateina, sakau, stokit prie durų, pirmą visus ateinam, o tada... Užaugau šokdama žuvėdrų šokių kolektyvę, pasakoja Milda, o būdama vos 15 laukiau kvietimo šokti Kanadoje. Tėvai vienos paauglės nepaleido, į Torontą išvyko visa šeima. Man atrodo, kad labai viskas buvo susimalę į vieną. Vieną minutę euforija, kitą minutę nežinai, kur esi, nemoki kalbos, galų gale netiek daug ir tų pažįstamų ir viso kito, bet tuo pačiu neturi kada dvejoti ir galvoti, oi, kaip man čia sunku ar sudėtinga, nes reikia toliau kažką daryti, ar ne, nu, kad atsistoti ant kojų, visa kita, tai man iš karto šokiai, estrada ir visa kita, treniruotės, ieškojimas mokyklos, ta prasme, viskas vienu metu. Šokiai kurį laiką buvo mano inkaras, pasakoja Milda, tačiau po kelių mėnesių prasidėjo nesutarimai su partneriu. Tapo per sunku ruoštis konkursams, nes partnerių Toronte stigo teko sukti galvą, ką daryti toliau. Kaip tik tuo metu mano viena trenerė gavo kažkokį tai pakvietimą į atranką, į miuziklą. Ir jis man sako, Milda, taigi tu eik. Eik, sako, pabandyk. Aš sakau, kur aš eisiu, vat vėlgi tas lietuviškas gal truputėlį kuklumas, nieko aš nemoku, aš tikrai niekur neisiu, nežinau, kur čia mane stumė. Sako, tu pabandyk, gal kažkas paeis. Nu ir ką, vieną rytą atsikėliau, tą vat būtent rytą, kurį vyko atranka, galvoju, ar eiti į mokyklą, ar nueiti į atranką. Ir Milda nuėjo į atranką, nulėmusi jos karjerą bei pakreipusią gyvenimą kitą linkmę. Tai buvo Purvinų šokių miuziklas, pastatytas pagal žymųjį filmą Purvini šokiai.
kurėja buvo ta pati, kuri kūrė filmą. Ir, na, aišku, visas tas procesas nebuvo viena atranka ir jau gauni rolę ir važiuoji, o tai užtruko turbūt gerus pusę metų. Tai buvo pagrindinis ansamblio vaidmuo, jie turėjo tik vieną pramoginių šokių porą ir vat, aš buvau tos poros dalis. Tai buvo daug solo visokių, solo pasirodymų, solo šokių, kurie, reiškia, vyksta miuziklo metu. Tai didelė scena, tai yra, tai galima drąsiai teikti Kanados Broadway'us. Tai vat, po truputį taip atsidūriau teatre. Kai man jau paskambino, kad aš gavau tą rolę ir man atsiuntė paštu kontraktą, aš su to kontraktu nubėgau pas savo mokykloje šokių mokytoją, nes ten mokykloje irgi turėjom kaip ir šokių klases tokias. Ir aš su to kontraktu pas ją atbėgau ir aš sakau, mokytoja, pažiūrėkit, aš sakau, nieko nesuprantu, ka, nu, nei apie ką čia, nei ar gal čia mane apgauti nori, nes pirma mintis. Ir mano mokytoja tik tai peržvelgė akim, sako, vaikelė, sako, tu tik griebk ir bėk. Aš, aišku, akis tokios, sakau, o tai kaip suprasti? Sako, čia Brodvėjų, sako Kanados, tu imi kontraktą, pasirašai ir eini šokt. Dėl pelningo kontrakto Mildai teko mesti mokyklą, kurią pabaigė vėliau. O gavusi darbą, nėrė į stačią galvą. Buvo smagu, įdomu ir nauja. Vis dėlto šlovė apsvaigino, neslėpė pašnekovė, būdama tokia jauna, sako, visiškai pamečiau galvą ir pasijutau tikrą žvaigždę. Tikrai galvojau, kad nu dabar jau po šito, tai man visos duris atvira, viskas paeis, absoliučiai. Gyvenimas ne visada toks, ne visada tai būna. Nesakau, kad po to nepaėjo, bet ne iš karto paėjo. Tai tikrai buvo sunkus etapas po tų beveik 2 metų tokio intensyvaus darbo ir tokios euforijos ir tokio publikos sutikimo kiekvieną vakarą, nes tai vis dėlto yra ne tik miuziklas, bet dar ir kultinis veikalas, ar ne, pastatytas pagal kultinį filmą, kuris Amerikoje jo populiarumas yra nežmoniškas. Labai tikrai buvo sunku nuo to nueiti, nes tu vieną dieną buvai teatre, o kitą dieną tu jau kaip ir viskas baigta. Pasibaigus kontraktui prasidėjo sunkus laikai. Milda prisimena, liko be darbo, tačiau būtent scenos norėjo dar labiau. Galvojau, na, čia jau vieną kartą pasisekė, tai viskas turėtų kaip ir būti lengvai dabar. Nu ne. Ir tos atrankos skaudžios buvo, ir kai tu skrendi iš pirmų turų, ir tau vis ne, ir ne, ir ne, ir ne, ir jau atrodo, kad kiek dar ne galėsi išgirsti. Pirmasis vaidmuo kine lietuviai sukelia emocijų audrą. Ilgametražiame filme The Pin, smeigtukas, jai patikėtas pagrindinis vaidmuo. Oi, ten irgi buvo labai, labai įdomu. Tuo metu jie ieškojo žydų, nes tai yra holokausto meilės istorija. Ir kai man paskambino agentė, sako, žiūrėk, sako, tau eik į tą atranką. Ten šiaip ieško žydų, sako, bet nu, tugi vis tiek iš Lietuvos, tai kaip ten pas jūsgi daug tų žydų ten buvo, visą kitą. Aš galvoju, nu gerai, nu, kaip sakyti, neklausinėjai, kur tave siunčia, jeigu pagal tipažą tinki, arba ten kažkam pasirodė, kad tiktum, nu tai reini. Bet sako, žinok, bus kitoj kalboj. Sakau, kaip suprasti, o kokioj tada kalboj, nu tai aš lietuviškai kalbu, rusiškai irgi kalbu, galvoju, tai turbūt nu, dažnai būna, kad rusiškai kažką reikia suvaidinti. Ne, sako, žinok, bus senoji žydų kalba jidiš. Sakau, bet aš jos nemoku. Ir jis sako, tu nepergyvenk, tau atsiūs medžiagą, tu tik tai turėsi išmokti fonetiškai, kaip ką sakyti, atsiūs tau tekstą, jisai bus parašytas lotyniškom raidėm, kiek galėsi, tiek išmok. Nu, bet man taip, man, aš šiaip mėgėja tų tokių iššūkių turbūt. Tai man toks buvo,
aha, gerai, nežinau, ką darau, bet imu ir kažkaip kažką pradedu. Tai buvo irgi, baisu. Sėkmė Mildai šypsojosi, o jau po pirmo vaidmens pasipylė ir kiti. Tačiau ambicinga mergina suprato, gyvenimo Toronte laikas jai baigėsi. Ir aš atsimenu, atėjau pas savo agentį ir aš sakau, aš išvažiuoju gyventi į New Yorką. Jis mane žiūri ir sako, gerai, o tai ką tu tenai, ką tu veiksi? Aš sakau, jūs nori, kad aš amerikietiškai kalbėčiau? Važiuoju. Ir jinai tada atsimenu man, jinai žiūrėjo mane, sakė, you're crazy. You're a crazy kid. Stebuklų tikrai būna, juokiasi Milda, prisiminusi, kaip netikėtai sulaukė skambučio iš agento kvietusio šokti New York'e. Buvo tas toks išsilgimas vėl tiem pramoginiam ir tuo metu gal buvo sunkiau ir su tom roliam, tai kažkaip galvoju, gal reikėtų gal vis dėlto aš per anksti mečiau tą visą dalyką ir man reikėtų grįžti. Ir aš su tą mintim, žodžiu, jisai sako, tau reikėtų grįžti ir aš tau turiu partnerį. Gerai, sakau, kur? Sako, New York'e. Po 12 valandų važiavimo autobusu išlipau aš tam New York'e ir man buvo toks, wow, čia mano miestas, bet iš karto buvo. New York'e lietuviai ir šoko, ir vaidino, ir maudės ryškiuose prožektorių šviesuose. Vis dėlto neslepia, konkurencija buvo milžiniška, kad išgyventum turi dirbti daug, intensyviai ir sunkiai. Buvo ir metas, kai turėjau 3 skirtingus darbus, visiškai nesusijusius su vaidyba, ir lėkdavau iš vieno į antrą į trečią, ir tada naktį įrašinėdavau atrankų juostas, siūsdavau į Los Andželą, ten mano menedžeriai dar buvo. Tačiau vieną dieną gyvenimas Milda sustabdė. Sako, dirbau tiek, kad nepajutau, kaip atsidūriau visiškoje duobėje. Aš manau, aš tiesiog nepajaučiu to perdegimo tiek ilgai, nes žmogus jis yra toks gyvis, ar ne? Mes galime ant to adrenalino lėkti, bėgti, stengtis daryti, ir kol tu nesustoji sekundėj, tol tu nejauti. Ir man viskas taip... Viskas taip griuvo viduj. Bet tiesiog ne to žodžio prasme, aš vieną rytą atsikėliau, telefonu paskambinau mamai ir aš jaučiu, kad man kažkas negerai. Net dabar va kažkaip net šiurpai praeina galvojant, bet ir aš tiesiog, aš suprantu, kad man yra negerai ir aš mamai sakau, man kažkas yra negerai. Ir jis sako, oi, aišku, mama į paniką, o kas yra? Ir aš negaliu žodžio pratart, man aš įkvėpti negaliu, man viskas nutirpo, veidas, rankos, prasidėjo kažkokie purtimai, sitraukuliai, galvoju, Dieve šventas, man paskutinioji. Kas vyksta, nežinau. Ir kažkurio momentu man taip truputį smegenis prašviesėja ir aš mamai sakau, man atrodo, man panikos priepolis. Ir viskas, ir užtraukė, ir negaliu nieko daugiau pasakyti. Ir aš iš tos baimės, kad man stoja širdis, nes realiai toks jausmas, aš galvoju, aš negaliu su ja būti dabar ant telefono, nes aš negaliu susikaupti ir mamos, aišku, jaudinimas jis irgi truputėlį nepadeda. Ir aš tik mečiau tą ragelį, tada pagalvojau, ne, reikia kažkam skambinti, kas aplinkui gyvena ar draugai ar kažką. Ir va čia turbūt dar vienas buvo momentas, kuriame aš supratau, kad kažkas čia yra negerai. Aš skambinau vienam, antram, trečiam, 5 žmonėms suskambinau ir nei vienas nepakėlė ragelio. Aš gyvenu mieste, kuriame yra 7 milijonai žmonių ir aš neturiu nei vieno žmogaus, kuriam galiu paskambinti. Prasidėjus panikos atakoms, Milda grįžo pas tėvus į Torontą. Prisimena akimirkomis, kai ištikdavo priepolis, ypač sunku buvo matyti į neviltį puolančią mamą. Tie panikos priepoliai, jie kiekvieną kartą turi truputėlį vis kitokius simptomus. Tai tą kartą atrodė, kad mirštų tiesiog. O po to buvo keletą dar kartų, kai buvau su tėvais, čia jau buvau grįžusi į Torontą trumpam. Ir man jis nutiko prie tėvų. Ir aš mačiau...
kaip mano mamai buvo sunku, kaip jį pergyveno dėl manęs. Tuo metu, jo, norėjus tiesiog dikti. Po tų tokių galbūt žiaurių ir baisių minčių, tai dėkui Dievui, kad atėjo dar ir kita mintis, kad reikia ieškoti pagalbos. Terapijos pagalba pas mane pradėjo po truputėlį sklaidytis debesiukai ir aš pradėjau atpažinti, ko man iš tikrųjų reikia. Kad iš naujo gimtum, turi truputėlį numirti, sako Milda, o prasisklaidžius tamsiems debesims jis suprato, norinti grįžti į Lietuvą ir daryti tai, ką trokšta labiausiai. Buvo tas momentas, kad reikėjo, kaip ir minėjau, numirti ir kad atgimti į vėl į tai su kažkokiam naujom jėgom. Tai tas laikotarpis užtruko turbūt gerus 3,5 metų. Aš buvau savo pasakius, kad aš darysiu jau tai, ką aš noriu. Ir dirbsiu tik tai, ką aš noriu, nes galvoju, kokia yra prasmė daryti dalykus, kurių aš nenoriu. Grįžusi į Lietuvą, Milda jaukiai įsikūrė sostinėje, tapo raudonplaukė, sutiko mylimą vyrą ir nuo nulio pradėjo gyvenimą. Didžiojo dalį šiandien užima vaidybą televizijos serialuose bei reklamuose. Po to, po truputį viskas kažkaip pradėjo dėliotis, kad vis dėlto vėlgi atsidūriau savoje toje srity ir po šį dienai, vat jau metai su puse, kaip dirbu tą, ką noriu dirbti, darau tai, ką noriu daryti. Ir labai, labai stengiuosi būti harmonijoje su savo mintim, su savo jausmais, kad savęs nedraskyti. Desertų gamyba Dovilė Valentienė traukė nuo mažumės, bet kad jie kvies pasaulio Michelino restoranai, tikrai jį nesapnavo. Pašaipos apie kulinarijos studijas padarė daug blogio. Klišė persiekė ir mane, prisimena Dovilė, ir nuėjo mokytis rinkodaros ir ekonomikos. Ir štai koks netikėtumas. Pernai iškovojo aukso medalį Liuksemburge, pasaulio kulinarijos čempionate Culinary World Cup. Dabar jis siekia pakelti Lietuvos gastronomijos kultūrą bent laipteliu aukščiau. Desertų gamyba Dovilė vilio nuo vaikystės, kai smalsiai stebėdavo gardžius tortus kepančią mamą. Tačiau, sako atvirai, specialybė netrodė prestižinė. Pas mus gajus požiūris, kad žmonės dirbantis su maistu ar bestudijuojantis, besirenkantis šią specialybę, yra tie, kurie mokykloje kažko nesugebėjo. Kam kažkas galbūt visai nepasisekė arba yra gabus niekam, tai vadinasi, einam kur į virtuvę, nes visos moterys, lyg savaime suprantama, turim mokėti gaminti. Todėl prieš gerą dešimtmetį Dovilė, norėdama įgyti prestižinę profesiją, įstojo mokytis rinkodaros. Magistratūros studijos ekonomikos srityje, nes, kaipgi tu dabar tu turėsi tik tai bakalaurą, ne, mažiausiai du aukštuosius turi baigti ir, žinoma, tada ir šeiminis gyvenimas, vaikučiai. Įgijusi du aukštojo mokslo diplomus, su pirmagimu namuose Dovilė pagaliau pripažino. Desertai ją vilioja labiau nei ekonomistės kelias, todėl pamačiusi skelbimą kviečiantį į konditerių kursus, jo nepamiršo. Užkliuvo akis už be galo gražaus deserto. Ir tai buvo reklaminis skelbimas vienos iš konditerijos studijų kvietimas mokymams. Ir galvojau, kaip būtų smagu nueiti, bet tikriausiai ne mano mieste tai vyks. Pradedu skaityti labiau, žiūriu, o, čia pat. Nubėgu į tuos mokymus, į tą saldų į kursą ir nežinau kas, tiesiog supratau, kad esu čia, esu savo vietoje ir kad viskas yra be galo įdomu. Pradėjau suktis galvoj ir atrodo vizualiai galėjai pradėti matyti ir skonius, ir vaizdus, ir kaip kokiam animaciniam filmukį, ir biskvitai, ir kremai aplink galvą.
Visgi prireikė laiko, kol Dovilė patikėjo, kad konditerės kelias nei menkas, nei gėdingas, nors iš bičiulių išgirsdavo įvairiausių komentarų. Draugai ateidavo ir, nu, ką šeimininkutė, nu, tu mūsų kepėjėlė. Iš tikrųjų, kaip aš pykdavau. Šeimininkutė labai dažna konditerį, kepėją, šefą persekioja pasakymas. Ir galbūt, kaip įgijau pakankamą kiekį žinių ir be galo po minėtų mokymų nėriau stačią galvą ieškoti literatūros, kas tai yra konditerija. Žinių įsėmėsi ne tik iš knygų, ieško informacijos internete, bet ir kasdien eksperimentavo virtuvėje. O vieną dieną sulaukė kvietimo dalyvauti pasaulinėje kulinarijos olimpiadoje. Kelias į konkursus prasidėjo nuo konditerių ir virėjų asociacijos. Jie atkreipė dėmesį į mano darbus ir pasikvietė jiems padėti. Turėjom nacionalinę puikią komandą, kuri važiavo į Liuksemburgą kovoti komandinėje rungtyje ir aš buvau vienas iš žmonių, kurie padėjo ruoštis rungčiai. Grįžus į Lietuvą, po kelių metų pagalvojau, o kodėl nepabandyti pačiai išvažiuoti kaip individualui ir pasitikrinti, ar aš galiu, kiek galiu ir kodėl galiu. Pasiruošti tokiems konkursams reikia titaniškos kantrybės, daugybės valandų virtuvėje ir begalinio užsispyrimo. Visgi bemiegės naktis atsipirko. 2020-aisiais pirmą kartą dalyvaudama Štutgarte vykusioje pasaulio kulinarijos olimpiadoje į Lietuvą Dovilė parvežė aukso medalį. Tekart varžybose dalyvavo 2000 konditerijos virtuozų iš daugiau nei 60 pasaulio šalių. Mano atveju praktiškai išruošiausi visiškai viena, be trenerio. Buvo tikrai pagalbininkų, kurie šalia buvo, patarė, į kurią pusę man eiti, ko dar šiek tiek trūksta, bet, sakyčiau, savotišką pirmoji kregždį lietuviškai išskridau. Ir pirmosios rungtys mūsų Lietuvos parvežtos yra tikriausiai mano. Praėjusiais metais aukso medalį Dovilė parvežė ir iš Liuksemburgo prestižinio kulinarijos čempionato Culinary World Cup. Neslepia jam ruoštis buvo labai sunku, ypač kai dirbant namuose teko matyti dėmesio išsiilgusias namiškio akės. Pasiruošimas konkursui reikalavo griežtos savidisciplinos ir kontrolės, kada ir ką gali daryti. Ir po darbų, naktim, savaitgaliais, kai sergi, atrodo, kad jau tau 40 temperatūroje beveik, bet tu supranti, kad turi ribotą skaičių valandų ir neatsuksi laiko. Privalai padaryti tai, ką privalai, kad būtų negėda išvažiuoti į pasaulinį konkursą ir kiekviena laisva minutė jinai buvo suskaičiuota. Tiksliau buvo paliktos kelios miegui valandos, kelios valandos maisto pagaminimui šeimai ir būtinosios valandos skirtos darbui. Ir tuomet, kai vaikai nori eiti į kiemą, važiuoti dviračiu, eiti į parką, tu turi pasakyti, atsiprašau, aš negaliu su tavimi eiti, tave pasims močiutė, tave pasims tėtis ir aš turiu dirbti savo darbuką. Ir skaudus kai kurie momentai vis dar yra širdy nuo didelio laiko skirto pasiruošimui, nes buvo keletas momentų mano mažoji, kuriai dabar yra 5 metukai, kai atbėgdavo ir aš dirbu prie pasiruošimo konkursui, šokoladiniai skulptūrai. Ir jis sako, mama, aš taip tavęs pasiilgau, o mama dirba namuose. Aš esu namuose, bet vaikas manęs labai, labai pasiilgo. Ir taip, tai yra labai, labai sunku, bet tai ir tuo pačiu tave labai augina. Aukso medalį konditerijos virtuozė Liuksemburgė iškovojo individualioje meninės šokolado skulptūros rungtyje. Nuo pat čempionatas skirtas talentingiausiams ir kūrybiškiausiams pasaulio profesionalams. Į gastronominį pasaulį Lietuva
visai nesenai pradėjom vežti, nes mano vardą tikrai užsieniečiai labai sunkiai ištarė ir jį tikrai pamiršė, bet kad plevėsavo šalia Lietuvos vėliava ir kad karts nuo karto konkursuose sušmežuoja Lietuva ir šiuo atveju iš viso pirmą kartą Lietuvos istorijoje parsivežėm auksą iš šokoladinės skulptūros rungties ir buvom geresni už šveicarus, už prancūzus, tai jau man atrodo atperka tas nemiegotas naktis. Vertinant pasaulinės konditerijos tendencijas, Dovilė pastebi, dabar vyksta didžiulis perversmas. Ilgus dešimtmečius mes gyvenom su tom pačiom fundamentaliom technikom konditerijos. Turėjom tam tikrą kiekį didelį riebalų, tam tikrą kiekį didelį cukraus, kad galėtumėm išlaikyti tekstūras ir galiojimo laikus tam tikrus tikriausiai ir kiekvienas galim atrasti tokios konditerijos pavyzdį pas save sandėliukose arba pas mamą rūsyje, kur kaupiamos uogienės žiemai. Šiuolaikiniai nauji produktai ir technologijos leidžia mums naudoti kur kas mažiau šių medžiagų. Atsirado augaliniai baltymai, atsirado riebalų pakaitalai ir mokslas ir šiuolaikinės technikos atneša naują tendenciją ir į konditerijos pasaulį, kuomet jau mes galim keisti tas fundamentales technikas, kad mūsų receptūros formulės jos pradėtų veikti be mažiau riebalų, su mažiau cukraus. Šią naują tendenciją diktuoja ir šio amžiaus rykštė mes turim labai daug alergiškų vaikų, netoleruojančių laktozės, netoleruojančių cukraus ar tų pačių kiaušinių. Ir šiuolaikiniai produktai tam mums leidžia padaryti, tik tai pradedam mokintis per naują, kaip su jais dirbti, kaip jie veikia. Desertas yra emocija, tačiau pasaulyje pripažinta konditerė patikina, jos profesija ne tik apie jausmus. Konditerė yra vien tik tai emocijos ir šis amatas yra amatas apie taip, kaip mes kuriam emocijas. Ir mes konditeriai esam atsakingi už kiekvienos šventės kulminaciją. Kodėl? Todėl, kad ir kokia galėjo būti šventė graži, nuotaikinga, įsivaizduokit vestuves. Ir nuotaka su jaunikiu visą dieną laukia, tikisi, kad jau šventė šiukštu, kiekviena šventės akimirka bus tobula ir liks tie tik tai gražus atsiminimai ir jeigu prieisim prie torto, tas tortas, žiūrėk, sugriuvo arba buvo neskanus arba santykinai skanus. Mes tą emociją ir užduosim visai tai tobulai šventei, kuri torto ryte lyg ir nebuvo, bet kadangi mes saldėsį valgėm šventės pabaigoj, tą emociją ir pabaigėm. Desertas gali ir stipriai nustebinti, ypač jei sukurtas iš visai nedarančių produktų. Konditerijos virtuozė šedevrai priverčia aikščioti net didžiausius gurmanus. Labai man patinka sukurti neįprastus skonių derinius ir pyragaitį su pelėsiniu sūriu ar brownie su juodais česnakais ar šokoladą su baravykais. Tai gali daugam nuskambėti pakankamai keistai, bet žinant tam tikras natas, kaip ir somelie derina vyną prie maisto, jau čia viskas prasideda apie skonio subtilybės ir kaip vienos molekulės dera su kitais, mes galim sukurti nuostabius skonių derinius, kurie sukuria visai kitokį dar trečiąjį skonio sinergiją ir tai, kas tarpusavyje atrodo visiškai nedera, gali taip susidraugauti ir palikti labai malonų pojūtį ir jausmą gumurį. Konditerijos paslapčių žinančios Dovilės dienotvarkė planuojama minučių tikslumu. Ji ne tik kviečiama į garsiausius šalies restoranus pasidalyti madingiausiomis konditerijos tendencijomis, bet ir sulaukia darbo siūlymų iš prabangiausių pasaulio restoranų įvertintų Michelino žvaigždėmis.
karts nuo karto sulaukiu ir iš talentų medžiotojų, kurių apstu yra Prancūzijoje, yra specialūs agentai, siūlo darbus tiek pačiam Dubajui, tiek teko gauti keletą pasiūlymų tiek iš pačios Amerikos, Dubajaus ir Prancūzijos, vienas Olandijos kepyklos savininkų sako, aš tau namą galiu įrengti su visa šeima, atvažiuok. Visgi Lietuvė tarė tvirtą ne. Mano namai Lietuva ir planuoju ją nuveikti labai daug. Norisi kurti Lietuvai ir norisi kelti mūsų lygį ir norisi padrasinti kitus žmonės kuriančius, gal tik tai pradedančius savo kelią, kad galų gale mes tikrai esam gabus ir esam verti pasaulio, bet norisi, kad mūsų kūryba ir liktų pas mus. Mano vienas iš mažų tylių tikslų yra kelti šios specialybės prestižą, norą eiti šituo amatu ir padėti žmonėms suprasti, kad visai negėda, kad visi tavo mokslai nueis į virtuvę, nes toje virtuvėje yra begalė, kur ką atrasti, kur ką sukurti, tai yra taip, tai yra labai sunkus, bet labai kūrybingas darbas. Man reikėjo išmokti kurti blaivam. Netgi reikėjo išmokti gyventi blaivam, prisipažįsta aktorius Šarūnas Banevičius. Pastaruoju metu jis kaip ne vienas laimėjo sunkiai ir ilgą kovą atvirai kalba apie praeitą baisų kelią. Alkoholis, depresija, skyrybos su teatru. Vieną dieną pakilęs į sceną Šarūnas savęs paklausė, ką aš čia darau. O tada apsisuko ir išėjo iš spektaklio. Pasiekiau dugną, prisimena aktorius. Jam keltis padėjo meilė ir žmona Eglė, o po to Šarūno išpažintis pavirto spektakliu dar vienas džokeris. Gyvenimas dramaturgiškai teisingai sudėliotas, man tas patinka. Ta prasme, aš nemėgstu filmą su laimingom pabaigom, jie būna dažniausiai nelabai man įdomus, bet kai gyvenime įvyksta ta laiminga pabaiga, tai fain. Keisti tie žmonės, kam jie dažo tos kiaušinius, o paskui daužo. Teatro ir kino aktorių Šarūnas Banevičius atrodo nesustodama sukasi vis tame pačiame darbų sukūryje. Iš tiesų pastarieji keleri metai gerokai vertė jo gyvenimą, tarsi pastatydami priešais veidrodį ir liepdami atidžiau pasižiūrėti į save. Nuo paauglystės mokęsis teatro vaidybo Šarūnas sako, nesitikėjo, kad gyvenimas jį nuves į televiziją. Tačiau teatro troškulys tik stiprėjo, todėl, kad atsirado komercinis teatras, tačia galva nėrė į jį. Bet taip ir būna. Aš teatralas, aš netelkinis. Va, ta kamera, man žiūrinai mane, negyvas dalykas. Žiūrovas būtų kažkoks, ir čia bet negali permesti per rampą. Ten atsitrenkia į tą stiklą kaip mūsė. Taip ir būna. Aš labai norėjau į sceną, aš buvau labai išsilgęs, aš buvau televizoriaus tiek nutasytas, kad jau žmonės tiesiog nebežiūrėjo mane rimtai, kaip į aktorių, kaip į... žiūrėjo kaip į kažkokį tai personažą. Ir man reikėjo kažkaip tai to teatro labai. Ilgainiui vis giliojo įprotis už kančią scenoje apsidovanoti. Iš gėrų šiek tiek nurimdavo ir kūrybiniai demonai galvoje. Tai aš taip ir nusivalkatavau, gal žodis nusivalkatavau, ne, iš pažiūros kaip tik atrodė, kad aš čia visur ir viską, nors ten nebuvau ten super populiarus aktorius ar ten didelė žvaigždė, bet aš buvau tas aktorius darbininkas, kuris kur kviesdavo tenai, dėl žodžių, tai va tas. Ir tada man labai patiko, kaip sakyt, tas toks rock'n'rollas, tas toks, kur mane ten turi gaudyti, ieškot, nuvežt, parvežt, kur šaras. Man tas patiko, aš galvoju, kaip jėga, koks aš svarbus. Čia visi pajungti, kad aš būčiau. Be manęs neįvyks spektaklis, koks aš svarbus. Be manęs neįvyks filmavimas, koks aš svarbus. Ir dar jaunas. Kartą iš to didelio susireikšminimo Šarūnas atėjo vaidinti spektaklio, pakilo į sceną ir nulipo nuo jos. Ten jau nesužvaigždėjimas, ten tiesiog buvo čiūrus nuovargis psichologinis ir
Ir ta istorija ten mitais apėjusi, man jau nie aktoriukai pasakoja. Tu tas bičas, kur tu atvarėjai sceną spektaklio metu ir pasakai, ką aš čia darau ir išėjai. Nu, sakau, nu jo, čia aš, čia tu. Ir maždaug, nu, čia lygis. Jauniems žmonėms sakau, hebra, čia ne lygis, čia blogai. Profesionalus aktorius taip neturėtų elgtis. Nesvarbu, kas tavo galvoji, tu sergi, nesergi. Sena yra šventa, tu turi atidirbti, tu negali ateiti ir pasakyti, ką aš čia darau išėti. Nors skamba tai fantastiškai, romantiškai. Taigi dėmesio, jums duris atveria populiariausias ir linksmiausias vaikų darželis – Ašarėlė. Tada buvau pervargęs ir jau rimtai sirgau pripažįsta Šarūnas. Tuomet jis jo gyvenimas sukosi be laisvalaikio, be polisio ir su labai daug alkoholio. Darbas ir šventė visą laiką, darbas ir šventė, šventė, darbas po to, darbas ir šventė viename. Po to darbas kažkur jau antram plane vien tik tai šventė, po to jau nebesupranti, ar tu čia šventė, ar tu čia dirbi. Arba amžinatilis Vytautas Šapranauskas. Tai buvo, nu man, etalonus. Kaip žmogus gali šitiek švęsti, bet tai ne šventė, žmogus sirgo. Bet tu atrodo, kad eik tu savo. Jis visiškai va toks gali eiti į sceną ir net nesimato. O čia lygis, kaip aš norėčiau to pasiekti. Tai buvo kritimas į prarąją, nors stebinti šalies neatrodė, kad Šarūnui blogai. Aktorius buvo geidžiamas, darbo turėjo tiek, kad vos apriepdavo. Geras aktorius ir gyvenimas. Dugnas, ne, nu tai aš manau, kad aplinka daug kas matė jau tą mano dugną. Mano draugai, aš nekalbu apie savo artimą žmogų, žmoną. Jis matės labai kivažiai tas dugnas. Ir baisiausia tai, kad aplinka buvo tokia mandagi. Lietuviai mandagų žmonės, jie nesikišai kitų gyvenimus. Tik tai socialiniai erdvėjai, ten tai mes visi labai aktyvus. Bet tai vat prieiti žmogui ir pasakyti, klausyk, man atrodo, tu turi problemų. Arba klausyk, eik namo, tu šiandien, žinok, gal mes nefilmuokim. Ir tau irgi sunku priimti tą sprendimą, kai tau visi sako viskas, jo, okei, okay. Nors tu matai, kad ne, okei, okay, kažkaip į tave žiūri keistai, kažkaip gal rečiau jau paskambina. Ir netgi jau supratęs, kad tu jau, nu, esi jau nebe žmogus, o ligonis, nu, kuris tiesiog ieško kaip svaigintis. Ir tas dugnas, nu, matot, jis atėjo daug kartų. Tik tai vienam žmogui užtenka to vieno karto, kitam reikia dviejų, man reikėjo gal kokių 20 dugnų. Man reikėjo 20 dugnų ir dar padugnių, dar reikėjo dar pramušti dugną, pramušti ledą, sidabrą. Nu, aš toks mazochistas, nežinau, nuo vaikystės, taip, man neužtenka parodyti dugną. Ne, sakau, čia dar ne dugnas, parodyk man dar giliau. Nu, tai duok tu man ženklą. Tu kunigunda. Teko gerti su bomžu. Aš galvojau, čia yra rock'n'roll, čia yra jėga, čia aš, nu, aš kūrybininkas, nu, mes čia, aš kuriu turinį. Kokią aš patirtį gausiu pasikalbėjęs su bomžu? Gerai, išjungiam šitą nesąmonę, pasižiūri šono, tu tiesiog geri su bomžu. Net kaip paliečia užra. Nu, tas dugnas tai neturi būtent bomžas ar ten kažkas sveikatos problemas, tas dugnas, nu, nu, čia turi kažkaip, vat, kažkada vis tiek pamatai savį šoną. Nu, vis tiek. Yra tas rūkas, jis gali trūkti 10, 15, 20 metų, bet, nu, kažkada pro mažą skylutę tu pamatai save ir išsigasti. Nu, turi pamatyti save ir išsigasti. Tas išgastis ir suvokimas, kad tikrai nėra gerai, atėjo visai netikėtai ir padėjo žmonos akis. Aš žiūriu žmonai į akis. Ir aš jos nebepažįstu. Prieš mane stovė kitas žmogus, pavargęs, liūdnas, išsigandęs. Raukšlės net atsiradusios, ko niekada nebuvo pasie. Ir tu žiūri ją ir supranti, aš čia tai padariau. Ir tada tu pagalvoji, blema, kokią aš turiu teisę su kitu žmogum, tai padaryti. Nu, ir tada suveikia kažkoks jausmas, galvoja, blemba, nu, aš nesu toks blogas žmogus. Ir galų galėtų myli tą žmogų, ir tu galvoji, dieve,
Nu, tas pas, kaip tu visą laik muštum ir tik tai po laiko pamatytum, kad jisai visas krūvinas. Va toks va jausmas. Ir klausi, čia aš padariau? Jo, sako tu. Aktorius neslepia, jo liga valdė žmonos Eglė, su kuria jėdų jau daug metų kartu gyvenimą. Artimiausias žmogus niekada nekelia ultimatumų ir nesitraukė, tik padėjo kaip galėdamas. Tokio ultimatumo, kad aš suprasčiau, kad jau čia jau viskas, nu, tai prasme, kad jau viskas, kad jau sakytų taip arba ne, arba išėjai, kad ta tokio nebuvo, bet aš netgi baldavau, aš reikalavau, kad jis įvyktų galų gale, nes aš supratau, kad jis turi įvykti, bet žmogus taip mane mylėjo, kad net norėdama tą padaryti, jis vis tiek kažkaip nors vienu pirščiuku laikė. Tai va tokio sakyti, kad viskas duris eik lauk, nebuvo. Buvo arti to, bet tokio, kad net jeigu taip ir būtų buvę, aš giliai širdį tikėjau, kad vis tiek manęs lauktų arba vis tiek mane kažkur tai susirinktų. Ne vienas aktorius menininkas yra peržengęs ribą, kai priklausomybė tapdavo stipresnė už norą gyventi. Šarūnas pripažįsta, prie tos ribos pats stovėjo irgi ne kartą. Sunku apie tai išnekėti, nes dar čia neseniai išėjo žmonių savo norų ir daug žmonių išeina savo norų. Bet aš, nu, gal turiu teisę apie tai išnekėti, nes aš pats esu buvęs tokia situacija. Čia tiesiog ego. Ego pagalbos šauksmas ir dėmesio troškimas, žiūrėkite mane. Aš pats esu ištraukęs keletą žmonių iš kilpos tikrąją to žodžio prasme. Aš jų negailiu ir nebučioju, neglostau. Aš juos po to gerai atplaku. Išvadinu idiotais. Lygiai taip pat atsimenu, mes jauni, dar Mantas Tonkus, aš ir su vyresniais aktoriais važiavom vaidinti spektaklio. Belobževskis buvo, atsimenu. Saulius Siparis. Nu, mums ten etalonai. Ir mes, Belobževskis sako, sustokim prie Mykolaičio kapo, aktorius Saulius Mykolaitis, kuris irgi priklausomybė, irgi išėjo. Tai, sako, sustokim prie kapo. O, jėga, kaip faina, kaip romantiška. Ir mes nuvažiavom prie to kapo, mes ten jauni pripirkom žvakučių, kaip fainai. Ir Belobževskis ateina, taip, o Saulius Mykolaitis puikus jo draugas, jis taip žiūri tą kapą. Debilas. Nusispjovė ir nuėjo. Ir mes taip su tom žvakutėm viskas. Belas taip nesisuko. Ir aš taip ir galvoju, iš tikrųjų, dėja. Sorry, bet visi tie, kurie išėjo. Nu, blemba, reikėjo 5 minutės nurimti ir viskas būtų buvę gerai. Mes vat kartais, taip, esu buvęs toje situacijoje, bet dabar, kai žiūri tą situaciją, tai buvo tiesiog pagalbos šauksmas. Padėkit, aš nežinau, ką daryti, gelbėkit. Jau geriau ne gyvenimas, negu gyvenimas. Tu 5 minutės nurimkit, vat, kai taip galvojate. 5 užtenka, daug nereikia. Ir dar kartą pagalvokit. Ir gal, nu, yra tų išeičių. Visą savo ir aplinkui matytas patirtį Šarūnas sudėjo spektaklį Dar vienas džokeris. Paties sugalvota, parašyta ir paties vaidinama. Nu, dabar mes gyvenam šitam fantastiškam pozityvo pasaulyje, kur dabar labai populiaru sakyti, tikėk, norėk ir viskas įvyks. Jo, tai veikia, tikėk, norėk, tai veikia, bet dar reikia ir darbo. Ir dar, mano atveju, dar reikia labai daug kartų nukristi ant žemės. Nu, dar daug kartų turi ateiti tą X zoną, kaip sako psichoterapeutai, ir pasakyti, ne, tu negali, tu nemoki, tau neišėjus, tu kvailas, tu netalentingas, tą reikia būtinai praeiti kiekvienam. Nes aš tą spektaklį padariau ir 3 metus tasiausi su juo, nes na, jis tiesiog niekam nereikalingas. Ir tu nepasakysi, kad čia mano kūdikis, čia mano viduriai ir žarnos, imkit, skaitykit mane. Sako, norėjęs pirmiausia savo rodyti, kad gali kurti. Bet to spektaklis veikia kaip vaistai, kaip rehabilitacija savo pačiam. Aš egoistiškai jį pastačiau. Aš pastačiau tam, kad savo padėjo. Galiu aš apsimesti, kad noriu padėti kitiems, kalbėti šią temą, sudėtingomis temomis. Bet ne, aš norėjau savo padėti. Ir manau, kad taip man padeda. Tai yra savotiškai išpažintis. Aktorius vis laiką užsiminėja kažkokį išpažintimį, bet tai dažniausiai būna kažkokia tokia labai gudri dramaturgija, kur ten yra tam tikra matematika. Čia yra...
čia yra mano tekstas, mano situacija ir, ir man tai padeda pažiūrėti į save, pažiūrėti į problemas, pažiūrėti į kitus ir netgi, galima sakyti, šiek tiek atsiprašyti žiūrovo. Aš daug šai esu primalęs. Netrukus grįšime į laidą, dabar anonsų laikas. Negali sau leisti stipriai pervarti, neišmiegoti ten, tam tikrą valandą skaičių, būti nepavalgęs, arba eiti kažkokius atvirus emocinius, kažkokius tokius ten išgyvenimus. Nes nu, taip save prisipratini, vartodamas tą alkoholį, kad liūdna, opa, emocija, opa, džiaugsmas, opa. Ilgesys, opa. O dabar reikia tos jausmus išgyventi be to. Tik pradėjęs veikti, aktorius sako suvokęs, kaip sunkiai ir ilgai jis iš tikrųjų sirgo. Aš nesirgu, aš sirgu. Aš sirgu ir, ir niekada aš nepasveiksiu, tas biški užknisa. Ir kiekvieną dieną reikia su savim, nu, kiekvieną kartą tau reikia priminti, kad tu nesi sveikas žmogus, tu negali va taip eiti čia po barus arba ten būti tam tikrose aplinkose. Ne, tu kiekvieną kartą supranti, šiandien dar vienas išbandymas, kurį aš įveiksiu. Tai nereiškia, kad tu visą laiką įtampai pragyveni ir negali dirbti. Ne, bet tu supranti, kad tu negali atsipalaiduoti. Tu esi diabetikas, nu negali tu cukraus. Negali, nors ir kaip norėtum. Stengiuosi savo žmonai rašyti, kai jaučiuosi prastai arba jaučiuosi pavojingai, jaučiu, kad kažkas ne taip. Nu, sako, man blogai. Mes pasišnekam pagerėję. Ir aš žinau, kad jeigu kažkas nutiktų, nedaug die, jinai būtų tas žmogus, kuris trauktų, pats pirmas. Aktorius neslepia, Greta teko mokytis ir visiškai paprastų dalykų. Palsėti, nepamiršti pavalgyti, mažiau stresuoti. Nes jei diena prasta, didėja rizika vėl paslysti. Tu reikia žinoti, kad tu negali sau leisti stipriai pervarti, neišmiegoti ten, tam tikrą valandą skaičių, būti nepavalgęs, arba eiti kažkokius atvirus emocinius, kažkokius tokius ten išgyvenimus. Nes nu, taip save prisipratini, vartodamas tą alkoholį, kad liūdna, opa, emocija, opa, džiaugsmas, opa, ilgesys, opa. O dabar reikia tos jausmus išgyventi be to. Ir kiekvieną kartą tavo nu, kūnas primena, opa, ne, opa, meškerė. Ai, nu gerai, meškerė. Einam pabėgioti, einam pasportuoti. Nes nu, jau daro čia popsą, žinai, bet tu čia bėgi. Pasak Šarūno, galbūt jo atvirumas išpažintis gyvenime ir scenoje, ką nors sustabdys, padės atsipeikėti ar parodys išeiti. Ne, ir per nepriklausom. Ai, per, tiesiog, bet per džiokerį irgi. Noriu, kad žmogus pamatytų, kaip kvailai atrodo. Tas priklausomas žmogus, kuriam atrodo, kad vat, jo tragedija yra dabar pati didžiausia, kad jis yra dabar pats svarbiausias. Ir spektaklį aš noriu tiesiog pamatyti, kokia tai yra klaunada, tas didžiulis ego. Tai ir žiūrovai pusę spektaklio nuoširdžiai juokiasi, o po to nebe. Mano spektaklis yra geras vakarėlis, o po gero vakarėlio būna rimtas pagėrius, ne? Tai va, tai ten mano vakarėlis su rimtom pagėriom. Turiu teatrinį variantą, teatrinį ir turiu klubinį variantą. Ir galvoju, tengi galima vartoti alkoholį ir ten maistą ir taip toliau. Ir aš tik tai spektaklio metu supratau, o blemo, taigi jie čia geria. Ir tai gerai, pusė spektaklio viskas ok, bet antra dalis, kai jau prasideda tas vadinamas chaosas, tas nelengvumas, kai mes jau matome sergantį žmogų ir kas vyksta su juo, taip, žmonės kai kurie springo alum, o vienam beje buvo toks vienas pažįstamas, kurį teko su apsauginiu išvesti, nes jį taip nurovė paskutinė scena, kai jis tiesiog pradėjo rėkti. Ir prašė, kad sustabdytume spektaklį. Sakė, baikit, nustokit, nedarykit. Po kiekvieno spektaklio Šarūnas sako ir pats jaučiasi kaip po gero psichoterapijos seanso. Panašiai kaip tada, kai gydėsi užsidaręs reabilitacijos centre, miškuose toli nuo sostinės. Pabėgau, užsidariau miškuose, auginau bites. Aš net negalvojau, kad bitininkavimas yra toks nuostabus dalykas.
Auginau bites, ravėjau žalytę, kapojau malkas. Ir buvau visiškai be telefonų. Ir laiškus rašiau žmonai. Kiekvieną savaitę. Ranka. Pusmetis miškuose buvo ne tik be įprastų prietaisų, bet ir be scenos. O vėliau paaiškėjo grįžti darbo rinką nebuvo paprasta. Prisimindami senąją patirtį nelabai laukė net buvę draugai ir darbdaviai. Kelis kart per šį laiką klupę Šarūnas vis dėlto tiki, kad jam sekasi kovoti su priklausomybe. Reikėjo tik pradėti daug ką žiūrėti kitaip. Priklausomi žmonės labai galvoja, jie trokšta tos laimės. Tai vat būna tada kraštėtinumai. Arba alkoholizmas, arba tada metą alkoholizmą Dievas. Dievas jis tada siūlo to amžiną laimę. Dievas nepaeina, tada kažkokios meditacijos amžiną laimę. Tada, nu, bet kai supranti, kad nu, nėra tos amžinosios laimės, nusiramini ir pradedi gyventi. Tai aš manau, kai aš susitaikiau su to, kad niekada nebūsiu laimingas ir tapau laimingu. Tiek šį vakarą. Dėkui, kad buvote kartu. Mus galite rasti mediatekoje savo patogiu metu. Susitinkame po savaitės tuo pat metu. Likite su LRT. Saugaus vakaro ir ramaus, puikaus jums savaitgalio.